2025 metų balandžio 29 diena. Kultūros tarybos posėdį galim pradėti, nes kvorumą turim, dalyvauja Rimvydas Mitkus, Gintarė Gikienė, Kęstutis Krasauskas, Gediminas Andrašiūnas, Gražvydas Balčiūnaitis, Jolita, pavardę pamiršau. Šležaitė, Rūta Jaruševičienė sekretoriauja, Rasa Andžiuvinė pirmininkauja. Tai šiandien nedaug klausimų, darbotvarkė būtų tokia. Pirmas klausimas dėl paraiškos numeris ARS-J-449 pagal leidybos dalinio finansavimo iš savivaldybės biudžeto lėšų apsvarstymas. Antras klausimas, siūlymas dėl paraiškų finansavimo pagal leidybos dalinio finansavimo iš savivaldybės biudžeto lėšų tvarkos aprašo teikimo savivaldybės administracijai. Ir trečias, kiti klausimai. Taigi pirmas klausimas yra dėl Tomo Taškausko poezijos rinkinio Umami, kuriam nebuvo, kaip galvojom, kad nebuvo visų dokumentų pateiktų, bet pasirodo, ten buvo tie dokumentai, tik jie nebuvo užregistruoti laiku. Tai ką mes čia turėtumėm apsvarstyti? Tai aš galiu trumpai įsiterpti, tai buvo klaida. Techninė klaida įsivėlusi ir dokumentai tiesiog nebuvo jie užregistruoti, nors jie buvo gauti. Tai šita klaida yra ištaisyta ir jo paraiška atitinka visus reikalavimus. Kaip ir buvom šnekėję praeitame posėdėje, kad tai realiai ta paraiška yra tinkama, tai tiesiog lauksiu iš jūsų visų šitos vertinimo anketos, kurią surinksiu sekančiam posėdį, kuris bus kitą savaitę, jeigu aš neklystu, 8. Taip, bus kitą savaitę mūsų posėdį sekantis. Ir kadangi žinau, kad paraiška yra tvarkinga, tai manau, kad ir vertinimai bus atitinkami jūsų. Tai vat. Taip, tai tiesiog mums reikės užpildyti lenteles ir pateikti savo atsakymą. Taip. Tai tik tiek, aš manau, kad niekas neprieštarauja, nes dokumentai visi tvarkingi, tik dėl techninės klaidos, čia net ne mūsų klaida, o žmonių, kurie registruoja. Ir viskas ten atitinka dokumentai. Tai galim tada eiti prie antro klausimo ir svarstyti antrą klausimą, kaip pasiskirsto lėšos, kad tilptumėm į 15 000. Kaip ir buvom kalbėję, kad mums aktualiausiai yra, kas labiausiai susijęs su Pasvalio kraštu, tai žurnalas Šiaurietiški atsiverimai, taip pat Pasvalio krašto muziejaus rinkinys, knyga Pasvalio gyventojų asmenvardžių tezauras ir Pasvalio Petro Vileišio gimnazijos galerijos katalogas. Tai jiems siūlėme visi po 100% finansavimą prašomos sumos, o kitiems išsidėsto taip, kad Tomo Taškausko poezijos rinkinys Umami 83% prašomos sumos būtų 1276 eurai iš savivaldybės finansavimo. Toliau, uždarosios akcinės bendrovės spaustuvės Morkūnas ir ko biografinė knyga Žiemgalos krašto galijotai, tai būtų 83 taip pat procentai prašomos sumos 1570 eurų. Ir asociacijos Slinktis atsiminimai Vladas yra arti 62% visos prašomos sumos 1665 000 eurų. Ir tada mes telpame į 15 000 savivaldybės pinigų. Aš dar, jeigu galima įsiterpsiu, buvo susisiekta su visų šitų 3 ką tik išvardintų paraiškų atstovais ir jie visi sutiko su mažesne finansavimo dalimi, o Tomas Taškauskas dar patikslino, kad gavus mažesnį finansavimą tiražas sumažėtų iš 2000 iki 1500 ir savivaldybės administracijai atitektų 150 vienetų.
Bet, žodžiu, visi jie bet kuriuo atveju išleis savo leidinius ir su mažesniu finansavimu. Tas ir gerai. Svarbiausia, kad jie išleis tas knygas, kad jie išleis mažiau juos, tai natūralu. Ar turite kas nors komentarų? Ne. Kad viskas aišku. Ne, viskas gerai. Ir trečias tada būtų kiti klausimai. Yra, kiek žinau, Rūta šiandien ryte minėjo, yra kultūros ministerijos raštas, kurį jinai turėtų perskaityti. Tai aš tada trumpai pagarsinsiu. Buvo gautas kvietimas iš kultūros ministerijos deleguoti savivaldybių atstovus į kultūros ministerijos formuojamas regioninės kultūros tarybas. Kiek atsiverčiau teisės aktus, tai savivaldybės taryba jau nuo 2018 metų deleguoja narius. Nariai turi būti nepriekaištingos reputacijos, turėti ne mažesnę nei 3 metų patirtį kultūros ir meno srityse ir aukštąjį universitetinį ar jam prilygintiną išsilavinimą menų, humanitarinių ar socialinių mokslų srityje. Taip pat turi turėti žinių ir gebėjimų, padedančių įgyvendinti tarybos funkcijas. Ir svarbu yra paminėti tai, kad tarybos sudėtyje negali būti įtraukti asmenys 2 kadencijas iš eilės buvę šių tarybų nariais, kadangi Rimvydas Mitkus jau 2 kartus yra buvęs, tai jo kaip tarybos nario jau nebegalima deleguoti būtų. Taip pat reikėtų atkreipti dėmesį, kad siekiant gauti finansavimo pareiškėjai negali teikti paraiškų dėl kultūros ir meno projektų finansavimų, jeigu pareiškėjo vadovas ir arba kultūros ir meno projektų, kurį prašoma finansuoti vadovas, yra tarybos, kuriai teikiama paraiška narys. Tai kaip ir, kiek aš suprantu, tai kultūros įstaigų vadovai, jeigu norėtų teikti paraiškas gauti finansavimą, jie patys negali dalyvauti tarybos veikloje. Nes, čia jau interesų konfliktas gaunas. Tai vat, mano siūlymas būtų pasiūlyti savivaldybės tarybai, ką galima būtų deleguoti. Dar pirmadienį aš susitiksiu su kultūros įstaigų vadovais, iš jų nuomonę išgirsiu ir tada eisiu pas savivaldybės vadovus ir derinsim, kurį ten tą narį mums paskirti. Kaip siūlyti savivaldybės tarybai paskirti. Tai vat. Gal turit kokių minčių, ką galima būtų kuris atitiktų šitos reikalavimus, galima būtų deleguoti. Nebūtinai tai turi būti savivaldybės tarybos narys, tai tiesiog turi būti asmuo su nepriekaištinga reputacija ir turėti 3 metų patirtį kultūros ir meno srityse bei išsilavinimą. Tai kad visi kompetentingiausi atkrenta iškart vadovai. Tai nebedaug kas ir belieka, nes įmonė įstaigos nebegalės teikti tiesiog. O atsiprašau, šitą nuostą dėl tų vadovų negalėjimą dalyvauti anksčiau tik nusišalyti reikėdavo, ar Rimvydai? Ne, dabar Gediminai, už visą rajoną tu savo rajoną nesvarstai, o teikti negali, tarkim, aš jeigu turiu VŠI, aš teikiau, šiais metais buvo jau pasikeitę ir nepriima projektą. Vienu žodžiu pasikeitė, ne? Šitą anksčiau nebuvo, tik nusišalinimą. Aišku. Šiaip kultūros įstaigų vadovai visi iš karto, manau, atkrenta. Gedimins nevadovai. Ai, tu dirbi, tu irgi. Realiai tie, kurie dirba su kultūros įstaigom, irgi negali. Ir tie, kurie dirba meno srityje ir teikia projektus, taip pat negali, nes aš irgi vienas iš pagrindinių pajamų yra projektiniai darbai. Va čia dar yra, kad ne mažesnė nei 7 metų patirtį arba kuriojo statusą turintis. Irgi gali būti. Ir kur su popieriais darbai. Kūrėjo statusą turi Valius Remeika. O jisai nežinau. Ne, tai čia kūrėjo statuso nereikia, čia tie, kurie savarankiškai, čia mes, kur savivaldybė deleguojam, čia mes deleguojam, ką deleguojam ir ten, man rodos, nėra jokių apribojimų. Yra ta prasme dar arba turintis kitos srities aukštąjį universitetinį ar jam prilygintiną išsilavinimą ir ne mažesnė nei 7 metų patirtį kultūros ir meno srityje. Arba meno kūrėjo statusą suteikta
Lietuvos Respublikos meno kūrėjų ir meno Petrutė. kūrėjų organizacijų statymo įstatymą. Čia ne Čia tas. yra, kur patys eina į konkursą, o kur savivaldybė deleguoja, tai šitų gi nereikia. Nes mes deleguojam ir mums niekas tai nežiūri, ar turi meną kūrėjų ar ne. Nu, čia parašyta, kad reikėtų atsižvelgti. Čia yra arba. Taip. O dabar jeigu Valių, sakykime, bandyti siūlyti, tai jisai baigęs Telšius, tai jisai baigęs Dailės akademiją. Tai yra turintis daugiau negu 7 metai stažo, turintis administracinio darbo, nes Saločiuose dirba, ir plus dar jisai turintis ir kūrėjo statusą. O jisai, pavyzdžiui, neteikia paraiškų gauti finansavimą pagal regioniniai kultūros tarybai. Ne, tikrai neteikia, niekart nebuvo. Nebent dabar tiks. Bet Rūta, gal jūs patys, kaip sakai, padiskutuokit pirmadienį ir bus čia aiškiau. Tai aš kaip suprantu, kultūros tarybos siūlymas būtų Valius Remeika. Vienas iš. Tai mes galim, atsiprašau, galim siūlyti, bet dar ir jo reikia atsiklausti. Reikėtų atsiklausti pačio Valiaus. Visų pirma, atsiklausti prieš siūlinant jį. Tai bet kuriuo atveju, tai tikrai reikia pirmiausia gauti sutikimą žmogaus. Taip, nes ten reikia ir laiko svarstytiem projektam paskui. Tai gerai, aš tiesiog pasižymiu kaip vieną iš variantų Valių Remeiką, o su juo pasiaiškinus toliau judėsim. Taip, gal dar patys ir vadovai kažką pasiūlys iš savos aplinkos. Tik man keista ta nuostata, jeigu dirbi kultūros įstaigai, negali būti ten regioniai kultūros tarybos narys, ne? Nu, kažkaip. Ką tada? Nes daugiausia tai visi tie ir dirba žmonės kultūrininkai. Aš tai gal tą metų patirtį statusą turi. Jeigu neturi išsilavinimo. 3 metų išsilavinimo. Jeigu tu nedirbi toj srity, tai jeigu reikalauja patirties, vadinasi, tu toj srity. Nori dalyvauti regioniniai kultūros tarybai, išeik iš darbo. Kiek aš suprantu, pagal tai, kas dabar buvo paskaityta, tai negali vadovas pats dalyvauti pats vadovas, bet jo vadovaujamos įstaigos paskirtas asmuo gali dalyvauti, pavyzdžiui, muziejaus. Taip, pritariu, Kęstučiui, aš manau, kad negali vadovas. Vadovas, o taip. Darbuotojai gali. Vadovas ir tas, kuris vadovauja projektams, supratote. 7 metų kultūros. Va taip, kad siekiantis gauti finansavimą pareiškėjai negali teikti paraiškų dėl finansavimo, jei pareiškėjo vadovas ar meno projekto vadovas yra tarybos narys. Tai realiai kultūros įstaigų vadovai negali, bet kultūros darbuotojai gali. Darbuotojas gali, bet jis tada, kol jisai bus regioniniai taryboje, jis negali teikti projektų. Jis vadovauja projektam negali. Taip, negali vadovauti projektam. Tai va šitą reikia atkreipti dėmesį irgi, kad negalės. Gerai. Kaip ir supratau, ko nereikals. Tai ką, tai tam kartui visi klausimai apspręsti ir susitinkam sekantį kartą gegužės 8 dieną, 10 valandą gyvai, ne nuotoliniu būdu, taip? Taip, gyvai. Linkiu gražios dienos, ačiū, kad dalyvavote, kad susijungėte, diskutuote, gražaus pavasario, judėjimo ir artėjančius mokslinius dienos. Ačiū. Jeigu dar atsisveikinu, atsiprašau, noriu pakviesti šeštadienį pas mus orkestrą Aukštyn, kuris važiuoja į Stavangerį kitą savaitę Europos čempionatą 16 valandą, orkestro Aukštyn koncertas Pašmeniuose. Iš tikrųjų rimta programa Europos konkursui bus pristatyta ir pas mums atlikta prieš. Tai labai kviečiu ir geros dienos visiems. Ačiū.